vidumi puikiai labai suvokiu, ką man reikės padaryti ir ką mums reikės padaryti draugės su Sebu, bet nu, kažkaip neprisiverčiu jaudintis, nes galvojau, kad nu, nereikia man tos energijos švaistyti. Tikrai tikiuosi, kad šis Dakaras bus lengviausias iš visų. Norėčiau, kad tai būtų. Ir žinau, kad patys didžiausi priešai esame patys savo iš esmės visada. Tai va, tai nesinori papildomai sunkumų pasidaryti ir taip čia bus nemažai. We are just, I think, one and a half hour to the start of the first stage. Last night, before the first day, you know, it's always something because we feel the, you know, the party of butterflies in our stomachs, and they are still have some kind of party. But it's a really nice feeling. We were waiting for this moment the whole year, so finally we are here. Finally we can start the game. I'm very positive about the new car. We had 2 days ago, we had very good test, and the shakedown was really available. And I really hope that if we will do this Dakar in a very smart way, we can finish on the position which we want. Now what? Right, to the right. To the right. To the right? Go straight. That's it? Good. Finish? Good, finish. Thank you. Are you okay? Yeah. Drausmingai atvažiavom į finišą. Greičių ruožas labai nemažai spėlių. Kopų nebuvo labai sudėtingus, bet tam tikrose vietose lakus spėlės ir iš esmės kartais nusileidimas nelabai geras. Tai galima buvo prisidaryti reikalų. 14 km akmenuotų vietovių, tai ten važiavom visiškai ramiai ir stengdamėsi nepramušti ratų. Nu va, tai finišė ir viskas gerai. Didžiausias nerimas kol kas yra neveikianti, tiksliau negerai veikianti greičių dėžė.
Neturėjom visiškai jokių bėdų, bet apie turbūt pirmo trečdalio pabaigą greičio ruožę, jungiant iš 5-6 bėgį, toksai jausdavosi link prasisuka kažkas tai. Ir paskui netekom 6 bėgio, tai dirbom su pirmais 5. Buvo ir galiai ilgų tiesiųjų, kur kažkiek laiko pralošėm, bet nieko tokio. Svarbu, esam finiše, važiuojam pas technikus ir žiūrėsim, kas pas mus yra su automobiliu. O visa kita tai veikia puikiai. Su Sebu susišnekam, streso labai didelio nebuvo, dirbom. Karšta diena, aišku, labai. Tai va, tai tiek. Tai būkit sveiki ir pasimatysim bivake toliau. Finally, we have started because we were waiting over 1 hour to start. Now we did the first stage without any problems. The navigation was quite easy. Also the views, okay, there were some views, but Benedicta also did a good job. So for us the most important is that we have started this Dakar with bad luck like last year. So now we are waiting for the next stage. Ką tik peržiūrėjote mano video. Jeigu norite sužinoti dar daugiau įvairios Dakaro informacijos ar šiaip visokiausių nuotykių, prenumeruokite štai čia. Ačiū, kad žiūrėjote.